šiandien pradėjom sėti serną. Serną pasėsim. 24. Kažkur tai tarp 2 ir centimetro, kažkur tai tame tarpe. Taip neišeina nustatyti, taip lygiai, kad būtų centimetras ar ten 2 centimetrai. Labai sviruoja tame tarpe. Yra tik tai, sakyčiau, tokia problemytė, kad kai negiliai labai sėjasi, o žemė jau tokia, sakyčiau, ant ribos dėl sausumo, tai yra toks niuansėlis, kad gali būti ne visiškai vietom užspaudžia tas ratelis. Yra va tokio tokių vietelių, bet jų nėra daug. Rytoj žada lietutį, tai matysim, kaip turėtų labai būti labai gerai liucernai. Pupos jau šiandien buvo išsikasęs, tai jau 5 mm daigelis šaknelė yra išlindus. Nors sėta buvo penktadienį. Tiksliau ketvirtadienį sėta, o pabaigiau penktadienį ten kitą lauką 3 hektarai. Tai čia yra ketvirtadienį šitos pasėtos. Tai skaityk penktadienį, šeštadienį, sekmadienį. Ir dabar penktadienį nereiks skaičiuoti. Šeštadienį, sekmadienį ir dabar pirmadienį. Visą dieną, tai va, skaityk trečią dieną ir jau daigelis lenda į žemę. Tai po savaitėlis, sakykime, ir išlys į viršų ir matysim pupas, kaip atrodys. Na, liucerną, aš kiek suprantu, jinai trupučiuką ilgiau dyksta, bet žiūrėsim, kaip pasiseks nuotilę pasėtos tos liucerną. Kiek žinau, kiek esu šnekėjęs, nemažai su ūkininkais kitais, kurie yra bando sėja, ir ne tik bando, jau sėja, sakykime, liucerną. Tai sakė, viskas ko puikiausiai. Tiesiog nesėja. Svarbiausia yra, kad būtų lygus laukas. Na, tai čia pagrindinis reikalavimas, nes po to, kai reikės pjauti tą liucerną, sakykime, jinai bus, sakykime, viskas eis į tą šieną. O dabar ražienas praktiškai iš pusijos, tai jos visos taip nulužinėja, nes čia buvo naudotas organik biomas. Tai šiaudai dabar, aišku, čia rudenį buvo naudotas, tai jie dabar trapus. Kadangi jie status buvo, tai jie nesutrešo, sakykime. Bet čia su glifosato matosi, kad nupuršta ir jau visos to žolytės, visos žolytės šitas jau kaip ir miršta. Tai manau, kad konkurencijos kažkokios nebus liucernai ir galės liucerną gražiai augti. Čia dabar bus sėjama veislė Fleetwood, vokiška veislė.
liucernos. Apsisėjo pirmiausia aplinkui visą lauką. O po to dabar sėjo pilną normą, 25 kg yra tokia norma. O po to dalinsiu normą per pusę visą masyvą ir sėsiu per du kartus įstrižai vienaip ir kitaip žiuosiu įstrižai. Nu, tai trupučiuką turėtų tankiau pasisėti įstrižai sėjant. Nu, ir iš patirties ūkininkai, kad vėja taip yra sėja, tai tipo mažiau sugula, visa kita ten yra tų daug niuansų, visokių tokių įdomybių. Tad nežinau, pabandysiu, pažiūrėsiu, parodysiu jum, kaip tai atrodo. Sėja eina į pabaigą, ten atjuoduoja debesėlis. Jisai gan gražas, bus liucerna pasėta, dabar antrą kartą sėjama yra, kaip ir minėjau, vienas sėjimas yra šita kryptimo sėtas, nelabai jisai matosi jau, jeigu taip iš arti pasižiūrėjus, tai va čia va yra sėjos. Ir dabar kitą kryptis jį. Su pusė normas. Du kartus. Aišku, klausyt dėl ko. Paprasčiausiai tie, kas augina liucerną, aiškina, kad tai gražiau, laisviau tą liucerną auga. Paprasčiausiai mažiau sugula ir nu, tolygesnis pasėlis gaunasi. Paprasčiausiai. Kadangi nesunkiai traktorius traukia tą sėjamąją, nes kadangi čia sėjasi tik tai centimetras pusantro kažkur tai gylis, tai čia ganėtinai, nu, nelekiu greitai, važiuoja apie 8 kažkur tai greičiu, nes paprasčiausiai, jeigu labai greit važiuoja, tai pat išverčia tokius negražiai, tai norisi pasidaryti gerai, kad būtų, tai va. Dėkui už dėmesį ir stebėkite mano kanalą, prenumeruokite, kas norite sekti mano bandymus ir visus kitus. Labai malonu būtų, jeigu daugiau turėčiau prisijungusių kanalų narių, taip jūs paremtumėt mane trupučiuką. O norint prisijungti, ten yra pačioje nuoroda po video prisijungti arba yra aprašyme. Irgi nuorodai yra Vytautas Nutil, eta Vytautas Nutil. Paspaudus jomis tiesiog nukreips iš karto į mokėjimą mano kanalą. Mokestis yra kažkur tai euras 99, iš kurių euras atitenka Google'ai, nu, 99 centai man. Ačiū visiems parėmusiems mane, iki sekančio valandos. Ate.